Aš pradžiu, pirmiausia, norėčiau, kad mes negazdintum Lietuvos žmonių, patys savęs, visokiais baubais, nes nuo tų baubų blogo darosi visiems. Kai mes diskutuojam su Europos parlamentarais, kurie atvažiuoja į Lietuvą, ir pasakai vokiečiai, kad pas mus bendro vidaus produkto augimas yra 6,5%, mes kalbam apie krizės, tai kažkas sugalvo negerai pas tuos, kurie taip šneka. Kad yra problemų, su to galiu sutikti. Bet kai mes patys visą laiką įvarom į tokį skundimas ir išsiaiškinimą, kad viskas yra labai blogai, bet aš labai norėčiau retoriškai paklausti. O ar klausiantieji buvo nuoseklūs ir darė tai, ką sakė TVF ar Pasaulio bankas? Ar kai reikėdavo balsuoti į Seime dėl kai kurių įstatymų projektų, kurie reikalavo papildomų lėšų, elgėmės taip, kaip šnekam dabar šitoj sąlygoje. Norėčiau priminti pirmiausia, sakykime, valstybės tarnautojų darbo apmokėjimo įstatymo svarstymą. Kai vyriausybė sakė, negalim išleisti tiek papildomai laisvų lėšų į rinką, nes įvykdėm jūsų neįvykdytą pažadą dar 98 metais gražinti indėlius, gražinom po 10 metų ir išleidom 1,3 milijardo į apyvartą, svarstom atlyginimų didinimą, ką sako vyriausybė. Varomus valstybės, Pasaulio bankas ir tarptautinis valiutos fondas gali didinti apie 5% darbo užmokestį, kaip elgėsi jūsų frakcija, balsuoja, kad reikia didinti 11%. Ir vietoj planuotų 500 milijonų litų darbo apmokėjimo įstatymo didinimui, nes 500 išleidžia tik valstybės tarnautojams, o po to 600 milijonų dar sumokam, išleidžiam, didinant atlyginimus dirbantiems pagal darbo sutartį. Ar taip reikėjo elgtis, kad reikia didinti atlyginimus? Taip, bet va dabar aš retoriškai klausiu. Kai tokiais sprendimais patys balsuojam Seime ir elgiamės ne visiškai korektiškai. Aišku, dabar lengva klausti, kodėl taip įvyko. Bet balsavimo protokolus galima rasti ir pasižiūrėti, kaip mes balsavome. Ir aš galėčiau daugiau tokių pavyzdžių. Jeigu mes kalbame apie sodus, vėlgi kalbame apie deficitą. Bet noriu priminti, vėlgi balsavimas dėl labai gražaus įstatymo lygos ir motinystės vaiko priežiūros atostogos iki 2 metų. Vėlgi pasižiūrėkit, kaip kas balsavo, kur vėlgi tai yra papildomos išmokos arba pensijų grąžinimas. Kalba ėjo apie 2000-2001. Ką mes padarom? Mes grąžinam nuo 95 metų. Kas apie tai nei konstitucijas nieko. Ir vėlgi balsuoja frakcija, kuri šiandien klausė sodroje, galbūt deficitas. Skylės tikrai sodroje nėra šiandien. Yra atsargos, kurios buvo sutauktos didesnės. Taip, jos sena. Bet kalba apie tai, kad šiandien sodroje yra deficitas. Palaukite, aš norėčiau priminti, kieno laikais pensijos vėluodavo po 2 mėnesius, kai kuriuose rajonuose ir daugiau. Kai buvo įvestos lūgos, vėlgi ne socialdemokratų konservatorių, ir tada turėjom 500 milijonų minusų skolų bankams ir sodros deficitą. Šiandien jokios sodros deficito nėra. Yra 500, maždaug 600 milijonų daugiau sukaupta. Taip, sausio pirmai buvo 1,3 milijardo sukaupta. Bet tai pagalbūt, kam tie pinigai atiteko? Nuo rugpjūčio pirmos šnekam, kad pensijos mažos. Mes padidinom pensininkam pensijas. Mes žinom, kad ruduo bus sunkus, kad kils kainos. Tai palaukit, tie pinigai neatiteko Kirkilui, Sysui ir Apčiaurienei. Tie pinigai atiteko pensininkai. Tai vat, aš norėčiau, kad kai mes užduodam klausimą, tai korektiškai pagalvotum, o ką mes patys padarėm, kad tas deficitas būtų mažiau.